Šiandien mes tikrai esam liudininkais, kad anksčiau pravažiuodami pro šalį šito objekto ir galvodavom, kada jisai pradės veikti, o kai kurie čia pasakė, kad jis buvo pastatytas per labai trumpą laikotarpį, tai mus irgi labai nudžiugina. Pašto paslaugų rinka yra auganti, ypač vystosi elektroninė prekyba, dėl to vis daugiau ir daugiau prekių iš Jungtinių valstijų, Kinijos atplaukia ir į mūsų šalį. Ir norėtųsi, kad Lietuvos paštas būtų tas hubas, kuris sugebėtų tas siuntas skirstyti tiek vakarų kryptimi, tiek į Rusiją, Baltarusiją ir į kitas šalis. Šiandien Lietuvos paštui labai svarbi ir labai džiugi diena. Stipriname savo infrastruktūrą ir atidarome pirmą naują ir modernų logistikos centrą. Istoriškai žiūrint, tai yra pirmosios tokio dydžio investicijos į pašto logistiką. Stebime siuntų rinką, turime didžiulių ambicijų būti stipriausi tarp žaidėjų. 3, 2, 1. Akivaizdu, kad naujas logistikos centras leis kelis kartus padidinti darbų apimtis, greitį pristatant vis didėjančias siuntas tiek Lietuvoje, tiek kitose šalyse. Lietuva, būdama labai patogioje geografinėje padėtyje, turi didžiulės galimybės pasinaudoti tuo ir tapti tranzitiniu hubu, tranzitinę valstybę, siunčiant siuntas. Planuojame, kad logistikos centre dirbs 200 žmonių. Jau šiemet planuojama 30 darbuotojų priimti ir sukurti naujas darbo vietas čianais. Taip pat leis mums, Lietuvos paštui, taupyti kilometrus. Centras įsikūręs geografiškai Lietuvos centre.